Sveiki, jūsų dėmesį į Marijampolės žinios. Pradžioje apie naujienas trumpai. Labiausiai darbui atsidavusiems Marijampolės socialiniams darbuotojams gerumo angelai. Svarbiausia savivaldybės tarybos posėdyje priimti sprendimai. Seimas pritarė, nulinis PVM tarifas centralizuotam šildymui galios ir toliau. Marijampolėje auga turistų skaičius, plečiasi maršrutų pasiūla. Šiandien Marijampolės socialiniai darbuotojai paminėjo profesinę dieną. Šventėje skambėjo ne tik gražų žodžiai. Pirmą kartą buvo įteikti gerumo angelai labiausiai savo veikloje pasižymėjusiems socialiniams darbuotojams. Šiandien labai aktualia tampa kokybiška socialinė pagalba, o visuomeniai senstant poreikis tik auga. Čia ypač svarbus tampa socialinis darbuotojas, jo profesionalumas, atsidavimas darbui. Marijampolės savivaldybėje įvairias socialinės paslaugas teikia apie 40 įstaigų, kuriuose dirba per 400 socialinių darbuotojų, pasiruošusių išklausyti, paguosti ir padėti. Jūsų tas darbas ir jūsų širdies gerumas yra be galo reikalingas. Nuoširdžiai dėkoju visiems už tą nepailstamą kantrybę, gerumą, nes svetimam žmogui, ar tai būtų vaikas ar senelis, teikti paslaugas, prieiti prie jo, prakalbinti, paguosti. Ne kiekvienas mes galim, ne kiekvienas sugebėtumėm ir tai, ką jūs darot, tikrai esate išskirtiniai ir be galo didžiulė pagarba jums ir dėkingumas. Šiemet socialinių darbuotojų dieną buvo nuspręsta paminėti ypatingai, labiausiai pasižymėjusius apdovanojant gerumo angelais. Už atsidavimą savo darbui buvo įteikti Marijampolės kurčiųjų draugijos narių sukurti 8 gerumo angelai. Pirmasis iškeliavo asociacijos Suvalkijos Saulytės bendruomeniai už nuoširdų ir kūrybišką darbą su vaikais. Apdovanojimas įteiktas Redai Žaleduonieniai, Marijampolės socialinės pagalbos centro socialiniai darbuotojai už ilgametį nuoširdų darbą su šeimomis. Didžiulį garbė prieš jūs stovėti ir žemai jums nusilenkti, kadangi jūsų darbas, na tai tikriausiai yra daugiau pašaukimas negu darbas. Ir tai, ką jūs dirbate, ką jūs darote, tai yra labai kilnu ir prasminga. Ir matyti jūsų profesijos, na negalima lyginti nei su viena kita. Mero pavaduotojas gerumo angelus įteikė Laimutei Birbickienei, švenčiausiosios Marijos globos namų socialiniai darbuotojai už profesionalų ir pasiaukojant į darbą su senjorais, bei Daivai Sadauskieniai, Narto seniūnijos vyresniai socialiniai darbuotojai už nuoširdų ilgametį darbą su bendruomene. Ačiū Jums visiems, Jūsų didelė širdis, jose visko ir džiaugsmo, ir atjautos, ir užuojautos, stiprybės, ir visą tai Jūs dalinatės su žmonėmis. Lenkiuosi ir Jums tariu ačiū. Gerumo angelai skrido Doviliai Valavičieniai, Gedrumo LT socialiniai darbuotojai už nuoširdų ir profesionalų darbą su neįgaliaisiais ir Rasai Strimaitiniai, Vilkaviškio vyskupijos Karitas socialiniai darbuotojai už atsakingą ir nuoširdų darbą su patiriančiais krize. Sunkus laikai gimdo stiprius žmonės. Jūs esat stiprus žmonės. Ar tai būtų pandemija, ar tai būtų ukrainiečių problema ir prieimimas. Jūs visada prieki, jūs visada pasiruošę padėti ir savo kasdieniam darbe susidurite su nemažesniais iššūkiais. Jūs visada patarsit, visada paguosit, visada pasakysit gražius žodžius ir skirsit visą savo energiją tam, kad mūsų silpnesnieji, tiek jaunesni, tiek ir vyresni žmonės būtų bent šiek tiek laimingesni. Gerumo angelas iškeliavo Irenai Senkutei, Marijampolės socialinės pagalbos centro pagalbos šeimoms tarnybos vadovei, už aktyvų darbą su savanoriais ir Marijampolės trečiojo amžiaus universitetui už aktyvę savanorystę sidabrinės linijos draugystės pokalbiuose. Labai nustebinta esu, pagerbta, labai dėkoju už šitą angelą, tikrai tai didelis labai vertinimas. Man labiausiai patinka bendravimas su žmonėmis.
žmonėmis. Tai ties tuo darbu ir likus, nes tikrai darbas įvairus, ne vienapusiškas, visoko mes to darbo turime, tai tas bendravimas pagrindas ir likės. Nes kiekviena diena kaip šventi ir kiekviena diena vis kitokia, jinai būna ir liūdnesnių, ir linksmesnių tų dienų. Socialinių darbuotojų diena Lietuvoje švenčiama jau 30 metų. Idėja minėti šios profesijos žmonių dieną kilo Marijampolėje tuo mečiam Švento Vincento Pauliečio parapijos klebonui Juozui Pečiukoniui. Socialinių darbuotojų šventę vainikavo muzikinė dovana – grupės Žemaitukai koncertas. Vakar vykusiame tarybos posėdyje 2 milijonais eurų padidintas savivaldybės biudžetas, pradėti dramos teatro reorganizavimo procesai, dar kartą nukelta elektroninio bilieto viešajame transporte įsigaliojimo pradžia. Taip pat nutarta papildomai investuoti į autobusų parko infrastruktūrą bei specialiomis išmokomis skatinti gydytojus atvykti dirbti į Marijampolę. Savivaldybės tarybos posėdis prasidėjo nuo šių metų savivaldybės biudžeto patikslinimo. Biudžetas padidintas 2,153,000 eurų. Tai valstybės lėšos savivaldybės skirtos kompensacijoms už būsto suteikimą bei piniginiai socialiniai paramai užsieniečiams, pasitraukusiems iš Ukrainos dėl Rusijos karinių veiksmų. Taip pat valstybės biudžeto lėšos skirtos piniginiai socialiniais paramos nepasiturintiems šalies gyventojams įstatymo įgyvendinimui ir kitos dotacijos. Po šio patikslinimo šių metų savivaldybės biudžetas siekia 86,605,000 eurų. Taip pat posėdyje svarstytas garantijos suteikimas bendrovei Sūduvos vandenys kredito linijai gauti. Bendrovė su tokiu prašymu kreipėsi, nes dėl energetinių išteklių pabrangimo skaičiuojama, kad paskutiniame metų ketvirtyje įmonei trūks apyvartinių lėšų atsiskaitimams už elektros energiją. Buvo nuspręsta suteikti galimybę bendrovei pasiskolinti iki 1,200,000 eurų apyvartinių lėšų trūkumui už sunaudotą elektros energiją finansuoti. Išaugus nemokamą maitinimą gaunančių moksleivių skaičiui, savivaldybės švietimo įstaigose patvirtinta daugiau valgyklų darbuotojų etatų. Pasibaigus Marijampolės dramos teatro inicijuotiems teismo procesams, pradėtas vykdyti dramos teatro reorganizavimas prijungimo būdu prie Marijampolės kultūros centro, panaikinta dramos teatro direktoriaus pareigybė, o kultūros centro leistinas pareigybių skaičius padidintas, nes bus priimami dirbti buvę dramos teatro darbuotojai. Elektroninio bilieto sistema Marijampolės miesto ir priemiesčio viešajame transporte bus įdiegta vėliau nei planuota. Dėl vykdomų programinių pakeitimų elektroninio bilieto sistema nuo šių metų spalio pirmosios, kai buvo planuota anksčiau, pradėti veikti negalės. Todėl posėdyje patvirtinta nauja elektroninio bilieto sistemos Marijampolės miesto ir priemiesčio viešajame transporte įsigaliojimo data 2023 metų kovo 1. Posėdžio metu taip pat nuspręsta investuoti ir perduoti į uždarąją akcinę bendrovę Marijampolės autobusų parkas beveik 255,000 eurų kaip papildomą įnašą, didinant bendrovės įstatinį kapitalą. Investavus bus kuriama ir plėtojama infrastruktūra, įrengiant garažą, automatinę plovyklą, keltuvus, degalų talpas ir kitam. Tai bus gerinama viešųjų paslaugų kokybė, nauda pajus visuomenė. Patvirtintas gydytojų specialistų pritraukimo į Marijampolės savivaldybės asmens sveikatos priežiūros įstaigas finansavimo tvarkos aprašas, kuris nustato skatinimo priemonės skirtas pritraukti dirbti trūkstamų specialybių gydytojus Marijampolės savivaldybėje esančiose asmens sveikatos priežiūros įstaigose. Apraše numatyta skatinimo priemonė nedaugiau kaip 10,000 eurų kasmetinė išmoka pirmosius trejus gydytojo darbo metus. Šios lėšos kasmet bus numatomos ir skiriamos savivaldybės biudžete, o savivaldybės gyventojams bus užtikrinamos savalaikės, kvalifikuotos ir kokybiškos paslaugos. Pakeisti ir papildyti Marijampolės savivaldybės smulkaus ir vidutinio verslo rėmimo fondo nuostatai. Iki šiol buvo nustatyta galimybė teikti finansinę paramą smulkaus ir vidutinio verslo subjektams, kurių veikla patyrė nuostolių dėl paskelbtos ekstremalios situacijos, nepaprastosios padėties ar kitų ypatingų aplinkybių. Dabar įvesta nauja finansinės paramos forma energijos išteklių pabrangimo išlaidų dalinis padengimas, tuo pačiu padidintos ir paramos sumos.
Siekiant sumažinti būsimas gyventojų sąskaitas už šildymą, šiandien Seimas pritarė vyriausybės siūlymui taikyti nulinį pridėtinės vertės mokesčio tarifą centralizuotam šildymui dar 2 žiemos sezonus. Minėta kompensacija jau galiojo anksčiau ir buvo taikyta nuo šių metų sausio 1 iki balandžio 30 dienos, o nuo šiol galios dar 2 šildymo sezonus – nuo šių metų spalio 1 iki kitų metų balandžio 30 ir nuo kitų metų spalio 1 iki 2024 balandžio 30. Šiandien minimos pasaulinės turizmo dienos proga pokalbis apie turizmą Marijampolėje. Mūsų miestą dar vis atranda turistai, jų skaičius šiemet augo apie 10%. Geidžiamiausias maršrutas simpozimo malonį metu sukurti darbai. Šį maršrutą populiarumu vejasi Šunskų silkių kasyklos degustacija. Šią vasarą, palyginti su praėjusia, turistų skaičius Marijampolėje išaugo apie 10%. Žmonės dažniausiai keliauja šeimomis ir mažesnėmis grupėmis. Populiariausias maršrutas simpozimo malonį metu sukurti – sieninės tapybos darbai. Aš galėčiau drąsiai sakyti, kad tai yra miesto vizitinė kortelė ir šiais metais savanoriaujant maloni tikrai ne vieną grupę lydėjau, atvyko ir iš kitų miestų savivaldos atstovai pasidžiaugti, pamatyti ir pasigėrėti mūsų gatvės meno kūriniais. Taip pat, kai atvyksta turistai, jie nori pažintinės ekskursijos, bet kai pradedu supažinti su gatvės meno kūriniais, tai gatvės meno kūriniai ir palieka didžiausią įspūdį mūsų mieste. Į Marijampolę užsukantiems keliautojams siūloma per 10 turistinių maršrutų. Jų skaičius nuolat kinta, keičiasi ir jų turinys, priklausomai nuo žmonių poreikių, minimų sukakčių ir kitų aplinkybių. Atsigalvojom, kas met ką nors naujo iš tiesų, tai atsiranda ir bendrų maršrutų su kitais miestais, su Sūduvoje. Šiemet ypatingai pasiūlėm tokių įvairių atrakcijų per visą Sūduvą važiuoti dėl Sūduvos metų proga. Ir įvairių konferencijų buvo ir pas kaimynus, ir pas mus, todėl sukūrėm ir bendrą maršrutą, būtent Sūduvai skirtą. Mes pasiūlėm kačių maršrutą, ieškoti kačių, tai džiaugiamės tos katės pas mus, jų vis daugiau atsiranda ir vis naujų iniciatyvų laukiam su tomis katėmis, tai ir maršrutas auks. Taip pat šiemet pasiūlėm kartu su savivaldybe ir naują romantiko sostinę pritaikytą maršrutą ir romantiškų pasimatymų vietų, kurias siūlė visi Marijampolės gyventojai. Tokių netikėtų atradome, tai visą didelį maršrutą sukūrėme. Tai kasmet iš tikrųjų pasipildom 2-3 maršrutais, kažkurie maršrutai automatiškai tarsi pradingsta, nebeįdomus pasidaro. Didžiausiai į Marijampolę užsukančių turistų dalį sudaro lietuvaičiai. Dažniausiai miestą lanko kauniečiai. Vasarą užsuka ir užsieniečių, daugiausiai vokiečių. Man labai džiugu, kad atvažiuoja ir Aukštaitijos, ir Žemaitijos, ko ankstesniais metais nebūdavo taip daug. Žinoma, mano akimis tai kauniečių daugiausia atvyksta. Ir taip pat labai džiaugiuosi, kad jeigu prieš 10 metų, kai pradėjau dirbti gide, buvo mano tarsi svajonė, kad čia atvyktų turistai ir liktų visam savaitgaliui, tai šiais metais ir pernai jau atvyksta bendruomenės, užsisako viešbučius ir čia apsistoja visam savaitgaliui. Tai Marijampolė jau yra tapo turistinio miesto. Turizmo ir verslo informacinio centro Smart Marijampolė direktoriai pabrėžia, kad į Marijampolę užsukę turistai pageidauja daugiau ir įvairesnių degustacijų. Tačia niša vietos verslui. Šiemet turim naujienų, tai jau savo populiarumą tikrai įgaunanti silkių kasyklos degustacija Šunskuose, kuri ten vis plėsis ir visi gaus naujų įvairiausių atspalvių. Ir visiškai naujas produktas, kuris atsirado po to, kai muziejus įgyvendino projektą, tai yra Bulotų namuose esančio ekspozicijoje vykdoma degustacija susijusi su tarpukario inteligentų šeimų, tokia arbatėlių tradicija, su visu stalo serviravimu ir visom tradicijom. Ko trūksta, tai kulinarinio paveldo.
Turistai labai džiaugiasi, norėtų tiksliau padegustuoti, paragauti mūsų skilandžių. Ir tikrai ateityje tikiuosi, kad kavinės pradės meniu įtrauks tuos mūsų skilandžius ir kitus patiklus. Nes važiuojant keliaujant į kitus Lietuvos regionus, mes galime skanauti dzūkiškas bandas, žemaitišką kastinį. O mes turime kulinarinį paveldą, tik tai ties nesudarėt galimybę. Turistai taip ir sako, kad mūsų tai yra neišnaudota galimybė ir jie atvykę į Marijampolę dėl turi ragauti cepelinus ir picas. Mes kviečiam visus iš tikrųjų siūlyti degustacijas šalia tų, kurios yra. Tai visi išgirstam pabandymus įvairius ir matėm ir Sasnavoj žurnalistus pavaišina kuo nors ir grįžulo ratai turėjo ir tebe turi ir su valkietiškų patiekalų degustacija. Tai iš tikrųjų kviečiam visus ir sodybas ir paslaugų teikėjus sukurti ir pristatyti degustacijas, kadangi maistas visada yra populiarus. Štai tiek žinių paruošėme šiandien. Po jų žiūrėkite sporto naujienas ir informaciją apie orus. Visiems gražaus vakaro. Sporto centro stadione Sūduva vykusiame Marijampolės savivaldybės vaikų ir jaunučių lengvosios atletikos atvirame čempionate varžėsi jaunieji sportininkai iš Marijampolės, Vilkaviškio, Kauno, Šakių, Alytaus, taip pat ir Latvijos. Marijampoliečiai čia iškovojo net 27 prizines vietas įvairių nuotolių bėgimų, šuolių ir metimų rungtyse. Čempionato aukso medaliais pasipuošė Emilis Bure, Rūta Brusokaitė, Giedrė Gegužytė, Karolis Būras, Luknė Šlekytė, Titas Zubavičius, Airidas Simanavičius, Andrėja Zigmantaitė, Nojus Minevičius, Aistė Ceplaitė, Gerardas Zaranka, Augustas Pilius. Antrasias vietas iškovojo Jokūbas Ravinis, Kamilė Šalčiūnaitė, Justas Sadauskas, Marijus Šufinskas, Lukas Krulikas. Bronzos medalius iškovojo Marijus Šufinskas, Emilis Bure, Jokūbas Petkus, Vakaris Jakubinas, Monika Žukauskaitė, Vanesa Kairytė, Karolis Kušlys, Augustas Cėpla, Danielius Bridžius, Orestas Jatautas. Sportininkus treniruoja Regina Bindokienė, Vladas Komisaraitis, Gintautas Janušauskas, Evaldas Gustaitis, Paulius Bieliūnas, Arvydas Šedys. Jurbarke vykusiame Lietuvos kroso taurės penktajame etape Marijampolės sporto centro auklėtiniai iškovojo 3 prizines vietas. Evaldas Gustaitis iškovojo 2 vietą suaugusiųjų amžiaus grupėje, Darius Petkevičius šioje grupėje finišavo 3. Vaikų grupėje 3 vietą iškovojo Airidas Simanavičius. Bendroje komandinėje rajonų įskaitoje Marijampolės komanda užėmė 2 vietą. Sportininkus treniruoja Vladas Komisaraitis. Vilniuje vykusiame tradicinėme respublikinėme vaikų šaškių turnyre Marijampolės sporto centro auklėtiniai iškovojo 3 prizines vietas. Skaistė Kryžiokaitė mergaičių grupė 2 vieta, vaikų grupė 1 vieta. Benas Grigaliauskas vaikų grupė 2 vieta. Sportininkus treniruoja Jonas Navickas. Šiauliuose vykusiose Lietuvos graikų romėnų imtynių žaidynėse tarp 180 dalyvių iš visos Lietuvos sėkmingai varžėsi ir Marijampolės sporto centro sport. U20 komandinėje įskaitoje iškovodami 3 vietą. Asmeninėse įskaitose prizininkais tapo Rytis Liudvikauskas 3 vieta, Tadas Abromavičius 3 vieta, Tajus Vaičaitis 3 vieta, Armandas Pužas 3 vieta, Emilis Neverauskas 1 vieta, Kernius Kurmelevičius 3 vieta, Vilius Adomavičius 1 vieta, Minijus Leonavičius 1 vieta, Benas Mickevičius 3 vieta. Sportininkus treniruoja Karolis Čiupkevičius. Nidoje vykusiame tradicinėme Nidos pusės maratono bėgime sėkmingai startavo ir marijampoliečiai. Savo amžiaus grupėse pusės maratono distancijoje prizininkai tapo Jurgita Pušinaitė 1 vieta, Kristina Globienė 3 vieta, Alvydas Zenkevičius 2 vieta. 5 km trasoje Daiva Bielevičiūtė finišavo 2. Taline vykusiose tarptautinėse kultūrizmo ir fitneso varžybose Lietuvos komandai atstovavo ir 5 klubo Tauras sportininkai treniruojami Rinaldo Česnaičio, kurie iškovojo 4 antrasias vietas. Tai Julija Ivanauskienė Fit Model, Arnas Šakočius vyrų kultūrizmas, Gedvydas Norkevičius klasikinis kultūrizmas, Martynas Peleckis vyrų figūra.